Sveiki visi! Labai noriu padėkoti savo sekėjams, kurių jau turiu 100. Labai tai tikrai neįtikėtina, per 6 savaitės mano kanalą užsiprenumeravo 100 sekėjų. Wow, tai labai džiugu. Praeitam video sakiau, kad kai surinksiu 100 sekėjų, padarysiu special edition video. Tai tas tikrai bus, tai bus meme review. Laukti, nes mažokai dar gavau mimų susijusių su anglų kalba. Dėl to visus prašau atsiųsti savo mimą apie anglų kalbą man į Instagramą, Englishmentor.lt. Šiandien prieš special edition video aš padarysiu reaction time. Nes interneto platybėse suradau labai tokį fainą video apie anglų kalbą. The English language is giant meme, bet aš ir pareaktinsiu į šitą video. Sorry, neturiu klausinių, turiu tik tokias, bet man tinka jos. Tai ką, žiūrim, ką mes čia turim. English is a difficult language. Tai va, English is a difficult language. Aš manau, kad yra sunkesnių kalbų, kaip pavyzdžiui, rusų kalba yra ne pati lengviausia kalba. Nežinau, japonų, man tai nesuprantami hieroglifai. Tai nemanyčiau, kad anglų kalba yra pati sunkiausia kalba, bet let's begin. Pasižiūrėkim. We park our cars on a driveway, but we drive cars on a parkway. When you transport something by car, it's called a shipment. But when you transport something by ship, it's called cargo. Piano players are called pianists, but race car drivers aren't called racists. Čia žiauriai biški, jo. Čia tas va pianist and racist. English is a giant meme. Nouns are things, like literally. They're an object, like a table or a car. They're people, they're places. Jo, nouns tai yra daiktavardis ir jis apibūdina daiktą, žmogų, o verbs veiksmažodis. Verbs are words that are used to describe actions. The girl ran down the road. The guy jumped into the pool. But alas, English comes in and just screws this entire thing up. Some words are both nouns and verbs at the same time. It can be used in the same sentence. Daiktavardis gali patapti veiksmažodžiu ir veiksmažodis gali patapti daiktavardžiu. Kaip ir pas mane užrašyta, matote, react, va, yra veiksmažodis, galūnę pridedam ir pasidaro daiktavardis. Tai va, tricky irgi dalykas. Žiūrėjom toliau? Sometimes you can create entire drawn-out sentences from a single word. Taip. The word Vienas police is an žodis example. gali The police būti are, ir daiktavardis, well, kaip vat aš the minėjau, police, ir veiksmažodis. cops, you know. But police is also a verb, as in watching over or keeping an order. Taip, So, iš tikrųjų tikrai taip, nes police, iš vieno žodžio galima is a sukurti real sentence. visą So is buffalo, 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 buffalo. I don't know. For some reason, we call it a building, even though it's already been built. Words like that and had can be used back to back in sentences and still end up making sense in the end. I don't think that makes any sense at all, but yet we still do it almost every day and barely even notice it. 2 students, James and John, were taking an English test and had been asked to describe. John's answer was marked incorrect, while James's was marked correct. So, to summarize, James, while John had. Va, tokiu atveju čia reikėtų dėti skyrybos ženklus, nes kitaip čia būtų čia tiesiog yra nerealus sakinys, iš tikrųjų. Tai va, žiūrim. Had a better effect on the teacher. This is still the real sentence. It gets a lot easier to read when we add in punctuation and emphasis on some words, but still, just why? Sako, just why. Ir kodėl? Kodėl čia taip va? I don't know. IDK. Some words are spelled the same and have multiple meanings. Homonyms. Homonimai tai yra žodžiai, kurie vienodai skamba, bet turi skirtingas reikšmės. Tai va čia irgi yra irgi padaro anglų kalbą labai sunku suvokti. Read rhymes with read,
but Lee doesn't rhyme with red. Red rhymes with lead, though. Did I just polish my car, or did I polish it? Using chemicals to remove the polish is pretty fine and standard, but use chemicals to remove the polish, and you might be Hitler. Does this shampoo mean no... Tai labai svarbu, kai yra homonimai, ir yra labai svarbu suprasti kontekstą, apie ką eina kalba. The word bow can mean many things, like a bow and arrow, or a bow as in the bow on a Christmas gift, or the bow of a ship, or you could bow in front of someone. Some words look like they should rhyme, but just don't. This is the word bomb. Change the B to a T, and now it's Tom. I mean, tomb. Okay, let's try again. Change the first letter to a C, and now it's comb, which doesn't rhyme with either bomb or tomb. Tikrai. Tom, tomb, bomb. Atrodo viena raidė ir turėtų vienodai tartis, bet pakeiti pirmą raidę ir staiga žodis pasikeičia. Ir vėl galvoju žmogau, why, kodėl? There, better. Reikėtų tiesiog įsidėmėti. But wait, change the H to an S and it becomes some, which doesn't rhyme with home. This is why English is confusing, especially for those people who are learning English as a second language. Letters don't always make the same sounds. Phonetics is the study of the way that words and letters sound. But funny enough, the word phonetics isn't even spelled phonetically. X usually makes a x sound, like in the words apex, relax, and tax. But sometimes, when placed by other letters, X raidė irgi turi skirtingą tarimą. Žodžio gale turi kaip X tarimą, bet kai staiga jinai atsiduria žodžio pradžioje, jinai tarsi kaip Z. Tai, čia irgi yra kodėl. just causes it to make a completely different sound. Xylophone and xenophobic are two examples where the sound just completely switches to a Z. Bet va tokių žodžių nėra daug, dėl to jos yra lengva atsiminti. Ir nereikia irgi gilintis, kodėl taip, kodėl ne taip tarėsi, kodėl ne X tarėsi, o Z, xylophone. Tai tiesiog va yra tokių žodžių labai nedaug ir tai yra lengva įsiminti. So why don't we just use a Z instead of X? C sometimes sounds like K, like in cat and can, but C also sometimes sounds like S, like in cigar or scent. Quick side note, the letter W is kind of weird too. In most books and fonts and web pages, it looks more like a double V than a double U, but I guess it all depends on how you write it. Kai raidžių tarimas priklauso nuo to, kur ta raidė yra žodyje. Pony and baloney do. It just doesn't make sense. You see this abomination of a word? Spėsite, kaip ištarti šitą žodį? Manau, kad ne, bet aš tai žinau, čia yra užslėptas kodas. Kaip reikia perskaityti šitą žodį, tai yra, aš jums galiu pasakyti, tai yra fish, pasižiūrėkime, aš esu teisi. Since some of our letters make multiple sounds, and when put together with other letters sound like other letters, you can spell words in ways that they just shouldn't be. Use the GH sound in tough, the O sound from women, and the TI sound from nation, and you get the word fish. If you take the W in answer, the H in ghost, the extra A in aardvark, and the T in listen, you get the word what. Nobody would hear it though, because all of those letters are silent. Netgi galima kalbėti kažkokiais kodais, jeigu nenorit, kad kažkas tai jūs suprastų, tai galite pasidaryti kodų, žodžius, kodinius. Iš anglų kalbos, žodžių ir pronunciation. One of the dumbest things about English is how we use silent letters. Taip pat taip irgi yra sudėtinga mokantis anglų kalbos, nes ir kai kurie žodžiai turi vadinamasias tyliasias raides. Letters that otherwise make a sound sometimes decide they just don't want to show up. This is a B. This is also a B. This is a very long Q. This is also a very long Q. Mano mokiniai visada klausia, ką čia reiškia? Tai kaip ir long Q, ar ne? Abėcėlės raidė Q. Keista būtų tikrai, kodėl tiesiog neparašė žodis eilė ir parašė vieną raidę Q. Va tokie anglai, tikrai, bet tai faina, man tai labai patinka. This is a blue eye. So is this.
The S in island, the P in psychology. Taip. Visada yra, nežinau, labai daug žmonių esu girdėjusi, kad sako psychology. Nežinau, dėl to, kad mes pripratę visas raides tarti, kokios yra užrašytos, bet anglų kalboje, kaip žinome, vienaip rašom, kitaip tariam. Tai yra didžiausia problema tiems, kurie pradeda mokytis anglų kalbos. Nuo pačių mažiausių vaikų ir iki nežinau, amžiaus jau nėra ribų mokytis kalbos. Bet ir tada sako psychology. Tai ne psychology, tai yra The H in honest, the O in possum. What's even the point of silent letters? They're only good for tricking spelling bee contestants who are given words that they've literally never seen before or bandžiau padaryti spelling bee contest. Tai vaikai nelabai drąsiai dalyvavo, nes tai yra iš tikrųjų challenges. Bet Anglijoje, Amerikoje tai yra labai populiaru. will ever use again. Believe it or not, every single letter in the English alphabet is silent sometimes. Sometimes we get lazy and we don't want to say multiple words. So instead, we use contractions. We put in an apostrophe and just completely get rid of half the letters in some words. I am going to has since turned into Ima. It's informal, but we cut out 3 spaces and 75% of the letters, and yet we still all understand it. Have not is shortened to haven't, did not turns into didn't, they are is shortened to there. But we have multiple theirs. There's there, and there, all of which are used in their own different situations. But we'll get there later. There's plenty of people who don't know what the difference between your and your is, but hopefully you're not one of them. We kinda took this too far though and made triple contractions. We've started slurring our words so badly that we ended up with things like Yaldov and Yudinov. But to be honest, sometimes these contractions don't even make much sense once you expand them. Take this question for example. Why won't she come to my birthday party? When you expand the contraction, it becomes, why will not she come to my birthday party? I don't know. In English, you might notice that we often change things up just for the sake of being difficult. Ananas. Visos kalbos turi kažkodėl ananasą vienodai, bet anglai turi savo vertimą. Ananas. Pineapple. Pineapple, tai ir tai pine and apple. Pine pušis, apple obuolys. Tai kas čia per vaisius toksai? Keista, ar ne? Pineapples have no pine, nor are they an apple. Some numbers make sense, like 60, 70, and 80. But at the same time, we have numbers that don't make sense, like 20, 30, and 40, which don't match. We say in November. Anglai naudoja prielinksnį in, bet su savaitės dienom on. Ir vėl kaip atsimeni, kodėl čia taip reikia galvoti daug? Ar kokį prielinksnį rašyti su mėnesiais, metų laikais, o kokį su datom ir su savaitės dienom. But we say on Friday. So yeah, it's pretty clear that English is broken. But My English is broken, kartais sako. Taip, nes tiesiog pasimeti, nebežinai, ką rašyti ir ką kalbėti. Bet kai pradedi tiesiog vartoti anglų kalbą ir tu taisaisi savo klaidas, tai ateina tas toksai po to prisiminimas, tas naudojimas kalbos ir tu tiesiog naudoji, nes taip reikia. You know, at the end of the day, it's what it's. It's what it's. Man šitas labai patinka. It's what it's. Ir čia kas esu. It is what it is. Ir kaip mūsų kalba, yra kaip yra. Dabar pabaigoje mes galime pasakyti, kad nėra iš tikrųjų lengva ta anglų kalba. Ir aš galiu pasakyti, kad tai ne tik tai, kad language is a giant meme, bet tai yra išimčių kalba. Ir jeigu ji turi vieną taisyklę, tai prie tos taisyklės ir visada bus išimtis. Ir tu kaip nori, taip ir sukis. Taip, kad norint išmokti kalbą, ją reikia tiesiog vartoti, kalbėti ir atsiminti.
ir neieškoti logikos, nes taisyklėse visko. Taip va. Parašykite į komentarus, ar patiko tokio pobūdžio video. Atsiųskite savo sukurtus mimus į mano Instagramą. Ir jeigu peržiūrėjote visą šitą video iki galo, tai parašykite komentaruose reaction time, kad aš žinočiau, kad ar jums patiko tokio pobūdžio video, ar nepatiko. Subscribe, like and share, paspauskite varpelį, kad gautumėte mano naujus video pranešimus ir bye bye!